galvoju apie tai, ką vis karts nuo karto pasakau čia mums susirinkus. Tai sakau, kad paskutiniai tokie pamokslai yra tarsi pamatiniai. Primenant, turint tikslą ir siekį priminti tai, ką mes jau kaip žmonės turime žinoti, tam, kad būtume savarankiški tikintieji. Savarankiški. Savarankiškumas ką reiškia? Elgtis kaip nori. Taip, suaugęs. Taip, nebereikia mokytojo, nebereikia tokio, kuris lakstytų iš paskos ir vis pakontroliuotų ką nors, vis kažką pasakytų, kad vaikeli, vaikeli, tu ne taip, tu ne ten ir taip toliau. Iš tikrųjų, net ir bažnyčioje arba tikėjime, kada mes pradedam savo tikėjimo kelionę, tas mokymasis, esminių tiesų, pažinimas, jis nėra begalinis. Nėra taip, kad mokytumėmės 20 metų. Labai gražus pavyzdys, labai konkretus pavyzdys yra apaštalų darbų knygoje, kur apaštalas Povilas sako, kad man prireikė 3 metų, kad aš išdėstyčiau viską nuo A iki Z Kristaus mokymą. Per 3 metus, ja? Ir sako, jūs jau žinote dalykus, jūs jau žinote pagrindinės tiesas ir jums nebereikia, kad jūs kas nors pamokytų. Nes Dievo pažintas į žodis ir Dievo šventoji dvasia yra jums pagalba, jūs esat savarankiški. Ir tikslas ir mintis ir yra tokia, mes esam savarankiški. Bet iš kitos pusės apaštalas Povilas kitoje vietoje sako, nu bėda. Sako, bėda korintiečiai jums. Ne? Sako, jūs laiko požiūriu turėtumėte būti savarankiški, jūs turėtumėte būti tėvai. Jūs turėtumėte būti tvirti ir mokytojai kitiems, jo? Bet įdomu, tai sako, kad jums reikia dar pradinių pamokų. Jums vėl iš naujo reikia dėstyti kažkokius pagrindus, nes jūs esat netvirti, jūs nesat sutvirtėję visame. Man norisi tikėti, kad mes esame savarankiški jau. Ir mes žinom, ir mes esam pajėgus paaiškinti, ką tikime, kodėl tikime ir panašiai. Ir vis dėlto, negaliu sakyti, tarsi atsisveikindamas šitą, bet toks norisi imti ir pakartoti esminius dalykus, kuriais mes turime vadovauti savo kiekvienoj dienoj. Tai turi būti kaip nesąmoningai suprasta tiesa. Esat girdėję apie pasąmonę. Yra sąmonė, kur tu pats mastai, nusprendi, priimi kažkokią sprendimą veiksmą atlikti. Ir yra pasąmonė, kuri tave nesąmoningai stumia daryti kažkokius veiksmus arba įtakoja tavo reakcijas, greitas reakcijas. Kada tu susitinki su kažkokiu iššūkiu, tu reaguoji nesąmoningai, bet iš pasąmonės kylančių įdėtų ten modelių. Tikslas mūsų yra Dievo tiesą įsisavinti tiek, kad tai paveiktų mūsų pasąmonę. Ir mes reaguotume į tam tikrus įvykius, į tam tikrus dalykus, net nesąmoningai, automatiškai. Prieš pažadino tave kažkas netikėtai naktį ir sušuko tau jausi. Kas tu toks esi? Atsakymas. Vardas ir aš Dievo vaikas, ne? Ne taip atsakysim, aš lietuvis, aš ten dar kažkas tai tokio. Bet kad atsakymas būtų, Evaldas Dievo vaikas. Arba Evaldas krikščionis, ne? Ir šaukia kitokios reakcijos. Aš pats netikiu, kad aš taip atsakyčiau, mane pažadinus ir sušukus iš kamėlus. Ja. Bet tikslas yra toks. Vardą pamirštum, bet Dievo vaikas pasakyti. Ten jau nežinau, kaip ten būtų. Viliuosi, kad tai būtų. Norėčiau, kad tai būtų. Nes Dievo tikslas yra mus pakeisti tiek, kad mes būtume tikrai geri žmonės. Dievo vaikai. Ne tik išorė savo, bet ir savo širdimi, savo visą esybę. Ar ne? Ir ką aš ruošiuosi padaryti šiandien? Ruošiuosi priminti prie to sekmadienio mūsų kalbą. Aš pats permastau, kad viską pasakau. Ir priejau išvados, kad iš tikrųjų verta galbūt skirti šiek tiek laiko tam, kad paaiškinti arba prisiminti mums kiekvienam, kame tas yra tikėjimo lobis, kame yra tame tas turtas, nes teologiškai arba religiškai tai prieinant prie pamokslų. Taip?
praeito sekmadienio pamokslas, kad tikėjimas yra tavo turtas, tikėjimas tave praturtina ir tu turi jį branginti, nu, labai gražiai skamba. Tikėjimas yra mano turtas ir lobis. Bet kada pasižiūri praktiškai, nu, gali kartais taip ir netrodyti iš tikrųjų. Gali ir nebūti šitos jėgos lypinčios tikėjime, besireiškinčios mūsų gyvenime. Tai galvoju, gal kartais iš tikrųjų vertėtų mums pakalbėti sąmoningai, aptariant, kame tas lobis, kame tas turtas yra. Ir nori kai ką pasiūlyti. Taigi pradėsiu, ar jūs sutinkat su tuo, ar nesutinkat mane išklausyti, aš tiesiog gimsiu ir pakalbėsiu apie tai, ką aš esu paruošęs, vildamasis, kad iš tikrųjų tai dar kartą nupūs dulkės nuo pamatų, sutvirtins jūs ir nukreips tam tikrą kryptimį gyventi praktinį mūsų šitą gyvenimą. Prisiminkime Jokūbo laišką 2 skyrių 5 eilutę. Jokūbo laiškas 5 skyrius 2 eilutė. Mano mylimieji broliai, ar Dievas neišsirinko pasaulio vargšų, kad jie būtų turtingi tikėjimu ir paveldėtų karalystę pažadėtą jį mylintiems? Atsakymas: taip, Dievas išsirinko vargšus pasaulyje, kad praturtintų juos tikėjimu, pašlovintų savo šventą vardą, sugėdintų tuos, kurie pasaulyje yra didingi, išmintingi ir galingi, jo, ir galiausiai dovanotų mums tai, ką jisai pažadėjo. Savo turtas. Tikėjimas yra kaip Dievo dovana. Tikėjimas yra kaip lobis, kurį Dievas mums davė valdyti. Taigi, kas per turtas yra? Kame tas turtas yra? Visų pirma, tai, ką mes gauname iš Dievo per viešpatį Jėzų Kristų ir šventąją dvasę, yra supratimas. Ką Dievas mums padovanoja, tai yra supratimas. Supratimas. Atsiverskite Mato Evangelijos 6 skyrių 22-23 eilutės. Jūs būsit skaitytojai, aš būsiu komentuotojas arba tas kalbėtojas toks labiau. Jo. Tai turėsit šiek tiek darbo, būsit užsiėmę, ne tik tai mano ramaus balso klausysitės, nes tai grėsia snauduliu. Mato 6 skyrius 22-23 eilutės, man atrodo, ar tik nedanutė yra atsivertus jau. Nedar? Irena? Paskaitykit, prašau, garsiai. Nu, žiburys yra akis. Todėl jei tavo akis sveika, visas tavo kūnas bus šviesus. O jei tavo akis pikta, visas tavo kūnas bus tamsus. Taigi, jei tavyje esanti šviesa yra tamsa, tai kokia baisi toji tamsa? Yra bendras kontekstas, jo. Ten viešpats Jėzus Kristus Mato Evangelijos 6 skyriaus vidury, pabaigoj, ima kalbėti apie vertybės, ima kalbėti apie bendrą požiūrį į gyvenimą ir jo rezultatus. Ir jisai sako tokį paraginimą, sako, padarykite Dievą savo lobiu. Padarykite Dievą savo lobiu, vertinkite Dievą kaip lobį, kaip turtą. Ieškokite šito turto. Nes kur tavo turtas, kur tavo lobis, ten ir kas? Ten ir tavo širdis. Jūs negalite stovėti vienu metu ant dviejų plaustų. Nebent tie plaustai fantastiškai, stebuklingai, vienu greičiu, viena kryptimi plaukia. Jo? Bet jeigu mes stovėm ant dviejų nepastovių šitų paviršių, tai tikrai mes arba įkrisim į vandenį, arba persiplėšim ir panašiai. Sako, jūs negalite trokšti pinigų ir tarnauti Dievui. Jūs negalite mylėti šito pasaulio, bet dieviškojo pasaulio. Ir tarnauti Dievui ir pasiekti rezultatų su Dievu. Jūs turite apsispręsti. Nes arba Dievas, arba pasaulis, pinigai, kas ten bebūtų. Kas ten bebūtų, jo. Nepasieksit rezultatų, norėdami patikti ir Dievui, ir brangindami pasaulietinius, kūniškus, bedieviškus dalykus.
Todėl Jėzus sako, labai svarbu yra supratimas, kuriuo tu vadovaujasi. Jeigu tavo vidinė dvasinė šviesa yra tamsa, tai nėra nieko baisiau. Ar mums dėl to baisu? Čia vėl du vertinimo kriterijai yra šitoje vietoje. Šita labai negrabus toks pavyzdys yra toks. Tiek to, gražiai kalbėsiu, nesuvulgarinsiu viso. Žinot, kaip pavyzdys dabar nukreipimas į šoną. Kas gali pasakyti žmogui, kas yra gera ir teisinga, o kas yra bloga ir neteisinga? Paimkim bendrai. Visą žmogaus gyvenimą, nuo gimimo iki mirties, tarkim, kokiu būdu žmogus nustato, kas yra gera ir teisinga, o kas yra bloga ir neteisinga? Yra apie ką mąstyti. Yra apie ką mąstyti. Yra pačių įvairiausių idėjų. Iš tikrųjų, žmogus gali pats savimi vadovaudamasis nustatyti tai, kas yra gera ir teisinga, bloga ir neteisinga. Bet šitas kriterijos yra labai, labai nepatikimas, nes tam, kas yra, vienam tai, kas yra teisinga, atrodo, kas yra teisinga, kitam gali būti neteisinga, ne? Kuris nepraradė sąžinę, dar jinai išneka, o taip tai išventa raštai. Pagalvokit, tam, kuris išnaudoja kitą ir naudojasi kitu, tai gali atrodyti labai teisinga. Nes aš esu, kaip pasakyti, netgi šitai, Dievas davė man būti karalium, Dievas davė man būti turtuoliu, išnaudotoju, viskas tvarkoja, aš toks ir esu, o ko čia man dabar? Bet tam, kuris yra išnaudojamas, taip, tai tikrai gali netrodyti labai jau teisinga, kad jis gyvena tokį gyvenimą, kad jis yra apvogiamas, apiplėšiamas, kad vos suturė galą su galu ekonomiškai, dvasiškai ir panašiai. Ne. Čia labai toks slidus pavyzdys. Ir atsakymas yra. Tikrai tiesos pažinimą dovanoja Dievas. Nes tiesa apie žmogų neišvengiamai turi ateiti iš šono, iš to, kuris tą žmogų sukūrė. Pats žmogus, žiūrėdamas tik į save, žiūrėdamas tik į kitus aplinkui gyvenančius, negali pažinti tikrosios žmogaus prigimties esmės, žmogaus gyvenimo esmės, negali nuspręsti, kas yra gera ir teisinga, nes jo pati prigimtis nėra tiesi, šviesi ir švari. Taigi tiesos pažinimas, aš čia bendrai teiginį, labai nesistengdamas įrodyti šito teiginio, tiesos supratimas neišvengiamai turi ateiti iš šono, iš to, kuris daiktą padarė ir žino, kam jį padarė. Ir palieka instrukcijas apie tą daiktą. Mums reikia tik imti, pažinti ir pasinaudoti tomis instrukcijomis, kurios yra duotos. Dievas kalba mums, kas mes esame, ką mes veikiame, kokiam tikslui esame sukurti, kam mes čia gyvename. Ir va šitos žinios, jis yra be galo svarbus. Nes pažiūrėkime, kas vyksta bendrai mūsų visuomenėje ir pasaulyje. Dar toks priminimas, ar ne? Kokia yra evoliucija tiesos pažinimo? Labai paprastas pavyzdys. Kažkada buvo visiems aišku, kam reikalingas vyras ir moteris. Visiems buvo aišku. Nebuvo jokių abejonių. Kažkada buvo labai aišku, kas yra šeima. Nu, tiesiog net nereikėjo nieko įrodinėti. Vyras, moteris, jeigu Dievas duoda vaikai, nu, viskas aišku. O dabar kas? O dabar tu jau yra sakoma, kad nedrįsk pasakyti, kad šeima yra vyras ir moteris. Šeima yra, kaip pasakyti, ką tu myli, tas ir yra šeima. Myli savo automobilį, tu gali susituokti su automobiliu ir tai bus tavo šeima. Iki tokio dalyko eina. Kažkada buvo viskas aišku, jo, kaip atpažinti vyrą
Ir kaip atpažinti moterį? Buvo, net, nu, nebuvo bijonių. O dabar ką? Turi bijoti pasakyti, jau kai kuriuose šalyse, turi bijoti pasakyti vyrui, kad jis vyras, nes jis gali būti moteris. Bet gali ir nebūti moteris. Gali būti medis. Žinot, belytis yra toks. Ir yra apie 72 lytiškumo variacijos. Jūs įsivaizduojat, kas ten gali būti. Ten tikriausiai medis koks nors ten, kitas dar ten balą žino. Neturiu. Ir labai tinka Dievo žodis. Sako, žmonės tardamiesi, kad jie yra išmintingi, visiškai sukvailėjo. Ir net nesuvokė, kad sukvailėjo. Ir tai vyksta. Šiandien žmonės bando pasakyti, kad balta yra juoda, o juoda yra balta. Ir niekas su tuo jau pradeda nebesiginčyti. Dažniausiai kai kurie sako, man nesvarbu, kaip tu ką vadinsi. Jo. Svarbu, kad aš gyvenu. Bėda yra tame, kad šitos asmeninės gyvenimo laisvės žmonės neturės. Ir galiausiai vis tiek bus pavergti ir privalės vykdyti kažkieno vieno valią. Ir ta valia nebus Dievo valia. Čia aš jau užbėgau tikėjimu į priekį. Jo. Bet štai ką noriu pasakyti, kad didžiausia dovana iš Dievo mums yra supratimas, kurį Dievas per savo žodį ir savo šventąją dvasę įdeda į mūsų širdis ir protus. Ir mes imam sakyti su dideliu pasitikėjimu, va tai yra tiesa, va tai yra gėris, va tai yra dalykai, kuriuos reikia vertinti. Ir tai pas mus turėtų būti įrašyta ne tik protuose, bet ir širdys. Taigi pirmasis turtas, kurį Dievas duoda, tai yra supratimas. Ir noriu paminti tam tikrus dalykus. Supratimas, kuris gali būti naudingas mums prisimenant, kam mes gyvename, kam. Koks yra tikslas mūsų gyvenimo? Mes gyvenam tam, kad vykdydami Dievo valią po mirties nueitume į dangų. Aš taip sakau. Aleliuja. Aleliuja. Tiesa yra tai. Kas dar? Jūs galite savo variantus siūlyti, va? Ir šita, dėl ko yra svarbu atsakyti savo klausimą, kam aš gyvenu, koks mano gyvenimo tikslas yra. Čia dar vienas taip. Čia yra dar vienas atsakymas. Ir teisingas atsakymas. Yra keletas variantų, kurie kalba apie tą patį, tik iš skirtingų pusių. Žinot, ką noriu pasakyti? Kas yra svarbu? Dėl to supratimo, kam aš gyvenu, kas vyksta, kam aš gyvenu, jo. Teoriškai, žmogus trokšta paprasčiausiai būti laimingas arba patenkintas savo gyvenimu. Patenkintas savo gyvenimu. Ir kada realybė netitinka jo supratimo vidinio, kas yra laimė, kam aš gyvenu, koks yra gyvenimo tikslas, jo. Kada jo vidinis troškimas ir jo vidinis supratimas netitinka realybės, jo kas vyksta? Žmogus gyvena pastoviam nusivylime, liūdesy, strese ir kapanojasi ir beviltiškumas ir visa kita. Pamažu auga iš tikrųjų noras viską sugriauti, kažkur bėgti, kažkur kažką keisti, ir, o ką keisti nelabai aišku, konfliktinė dvasinė situacija. Svarbu žinoti, kas vyksta, svarbu žinoti, kam tu gyveni. Ir štai noriu pateikti keletą variantų galimų atsakymų, kuriuos mes mokėmės ir turim žinoti. Ir aš tikiu, kad jūs jau žinot, ir tai neskubėt man pasakoti, nes aš ir neprašau, kad jūs labai čia viską atsakinėtumėt. Bet ačiū už tuos atsakymus, kurie buvo teisingi. Pirmas svarbiausias dalykas, kurį noriu priminti iš mūsų praeitų pamokslų ir pamokų, yra toks. Gyvenimo tikslas. Džiaugtis malonumais. Pasakykite, garbė Dievui. Džiaugtis malonumais ir tai, kas laikina, paversti amžinu. Čia buvo vienas šis atsakymų, kuriuos mes mokėmės, kuriuos dėjom kaip pamatą, kalbėjom apie tai. Džiaugtis malonumais. Ekleziastų knyga, gal kas nors atsimenat? Yra Ekleziastų knyga. Saliamono žodžius noriu priminti. Atsimenat? Saliamonas sako mums visiems. Brangėja. Nesigirsiu, jisai sako, bet tas išmintingiausias žmogus pasaulyje, aš, Dievas taip jau davė man supratimą, jo.
Ir sako, ką aš veikiau? Aš stebėjau žmonės. Stebėjau lietuvius, rusus, arabus, žydus ir juodavodžius ir geltonuosius. Visus stebėjau, norėdamas suprasti, ką žmogus turėtų daryti savo gyvenime. Ką jis turėtų veikti, ko jis turėtų užsiimti. Atsimenat, kokį jis atsakymą pateikė? Esminiai du atsakymai yra. Sako, aš stebėjau ir supratau. Ir padariau išvadą. Kokią? Tane negeriu, pamurman. Aišku, sakyti. Jis nurodė, kokia yra žmogaus dalė. Nu. Ir pradžia geras. Va, pamažu. Jo. Sako, nieko nėra geriau žmogui, kaip valgyti, gerti ir džiaugtis kartu su savo sutuktiniu, su savo namiškiais, kuriuos Dievas jam davė. Va, malonu, nieko nėra geriau. Ne tik, kad dirbti ten, vargti, ne. Sako, džiaugtis, dalintis savo džiaugsmu su kitais. Čia yra viena iš esminių dalykų. Džiaugtis malonumais, kuriuos tu turi. Antras dalykas, jisai knygos pabaigoje pasako. Dėmesio, nieko nėra geriau žmogui, kaip nepamiršti Dievą nuo pat savo jaunystės, bijoti jo ir prisiminti, kad už viską duosi ataskaitą. Jo? Bijoti Dievą, džiaugtis malonumais. Ir mes kalbėjome ir apie tai, kas yra Dievas. Ir mes atsimenat, Dievas yra tiesa, Dievas yra meilė, Dievas yra gailestingumas, Dievas yra tobulas džiaugsmas ir Biblija sako, Dievo artume yra džiaugsmo pilnatvė. Taigi, ką reiškia džiaugtis malonumais? Jeigu nori tikro malonumo, visapimančio malonumo, reikia pasistengti būti kuo arčiau Dievo arba kuo panašesniu į Dievą. Atsimenu, tikiuosi. Nes va tai yra tikrasis malonumas. Mes galime apsigauti malonumais ir sakyti, kad tikrasis malonumas yra prisivalgyti iki. Nu, bet paskui tas malonumas pradeda kenkti iš tikrųjų ir iš malonumo pavirsta nemalonumu. Tikrieji malonumai yra Dievo akivaizdoje. Taip ir gyvenimo prasmė ir tikslas yra. Ir brangiai, kas yra svarbu dėl to? Išvaduoja mus iš tam tikrų varžtų, nes kartais krikščionės tikintis galvoja, kad jam nevalia kažko pasidžiaugti, jam yra kažkas užginta, kažkas negalima ir vaikšto toks paniūręs, galvodamas, kad jo tikroji paskirtis yra badavimas, susivaldymas visokeriops, negali pažiūrėti taip trokštamo televizoriaus ar dar kažko tai tokio. Jo. Iš tikrųjų, krikščionės tikintis dievų žmogus yra laisvas. Tikrai laisvas džiaugtis malonumais. Labai grubus pavyzdys, toks pavojingas pavyzdys. Bet ar Dievas yra užgynęs alkoholį? Kas yra svarbu? Ja? Galimas. Dievas neužgina alkoholio, tik tai perspėja, kad šitas malonumas yra be galo pavojingas ir pražutingas. Sako, nebūk kvailas, neapsigauk alkoholio. Nepradėk jo vartuoti kaip vienintelio malonumo, nes tokiu būdu sugriausi visą savo gyvenimą ir nepatiksi Dievui. Čia tam tikras toks dalykas. Jo. Taigi, apie gyvenimo prasmę ir tikslą. Kitas variantas atsakymas. Pirmas yra toks džiaugtis malonumais ir tai, kas laikina pavirsti amžinu. Gyventi taip, kad tu įgytum teisę į dangaus karalystę. Dar vienas atsakymas yra, kurį minėjo sesuo. Laiškas filipiečiams, 3 skyrius, 7-11 eilutės. Kas žaibiškai atsivers šitą vietą? Skaitykite iš karto. O Jurgitėlė, paprašysiu, kad atsiverstum laišką žydams, 12 skyrių, 14 eilutė reikės paskaityti. Jo, filipiečiams 3:7-11. Atsivertė, skaitykite, prašau, garsiai. Masevičiane, gal jūs? Bet tai, kas man buvo laimėjimas, dėl Kristaus palaikiau nuostolių. O taip, aš iš tikrųjų visą laiką nuostolių dėl Kristaus Jėzaus.
man viešpatės, pažinimo didybė. Bet jo aš praradau viską, dėl jo aš praradau viską ir viską laikau sąšlovimu, kad laimėčiau Kristų. Ir būčiau atrastas jame, nebeturėdamas savo teisumų ir įstatymų, bet turėdamas teisumą per tikėjimą Kristumi, teisumą iš Dievo paremtų tikėjimų. Kad pažinčiau jį, jo prisikėlimų jėgą ir bendravimą, jo kentėjimuose, va, pačiava, saugčiau su jo mirtimi, kad pasiekčiau prisikėlimą iš numirusių. Amen. Ir taip, be viso kito, kas buvo pasakyta esminiai dalykai, apaštalas Povilas sako, visa tai, kas buvo man brangu iki susitikimo su Jėzumi Kristumi, aš laikau nieko vertu, vardan ko. Ir jisai sako, kad pažinčiau Dievą, kad pažinčiau jo prisikėlimo jėgą. Taigi, brangiai, sugrįžtam prie to, kas yra gyvenimo pamatas ir tikslas. Kokia tavo gyvenimo prasmė ir tikslas? Pažinti Dievą. Antra dalis yra, kas yra svarbu apmastyti, brangiai, jeigu pamiršo šitos dalykus, jo, kad pažintumėt jo prisikėlimo jėgą. Ta jėga, kuri prikėlė Jėzų iš mirusiųjų, yra dovanota mums iš Dievo, mums yra prieinama, tik ją reikia tikėjimu pasiekti ir pažinti. Dieve, ką tu gali? Viešpatie, tu. Ne aš savo galybę, bet tu savo galybę mano gyvenime. Jo? Ir galiausiai sako, kad pasiekčiau prisikėlimą iš mirusiųjų. Dievo pažadėtą amžiną gyvenimą. Šitos dalykus mes tiesiog turim žinoti. Nes tai labai prablaimina. Mūsų širdies labai dažnai panyra į pragyvenimą susirūpinimus, į visokius nemalonumus, į visokius smulkmenas konfliktinės ir taip toliau. Ir aš pats sakau, bet iš tikrųjų, štai kame yra tavo gyvenimas. Štai kame yra tavo pašaukimas ir iššūkis. Ja? Ir dar vienas dalykas, kurio noriu priminti, trečias tekste atsakymo dalis į klausimą, kam gyvenu, kurį Dievas duoda mums kaip supratimą, yra laiškas žydams, 12 skyrius, 14 eilutė, vietelė paskaitykit, garsiai prašau. Siekite santykos su visais, siekite šventumo, be kurio niekas neregės viešpatį. Ką tikėjimas mums įdeda naujo. Labai aiškus nurodymas, be visų šitų religinių ir teologinių minčių, tokių, ką mes gaunam per viešpatį Jėzų Kristų, šitas sakinys labai konkretus, labai aiškus ir labai griežtas. Nori pamatyti viešpatį, argi dar gyvas būdamas, ar po mirties, ką reikia daryti? Koks yra tavo tikslas? Atsakymas. Siekite šventumo. Išverčiant į paprastą žmogišką kalbą, siekite kūno ir dvasios švaros nuo visokio sutepančio brūdo. Saugokit savo mintis, saugokit savo jausmus nuo visokio juos tepančio brūdo. Nežiūrėkit tai, kas veda į nusikaltimą, nesiklausyk to, kas yra nuodėmė, nedalyvauk ten, kur yra nuodėmė ir nuodėmės išsiliejimas. Jo? Siekite šventumo, nes be jo nematysime viešpaties. Čia gali prasidėti religiniai pasiteisinimai. Bet aš lankau bažnyčią. Bet aš auką vieną kitą aukoju. Aš ten dar kažką tai tokio padarau. Nieko verta. Jeigu visa tai yra nešventa. Siekite šventumą ir čia yra tikslas. Kartais mums atrodo, kad mūsų tikslas yra šitą namą pasistatyti. Arba mūsų tikslas yra vaikus į mokslus išleisti. Arba mūsų tikslas yra dar koks nors ten laisvė Lietuvoje, ar ten visokio gali žmogus susigalvoti dalykai. Tai nėra blogi tikslai patys savaime. Bet esminis dalykas, kurį aš pats sako, štai yra tavo gyvenimo pamatas. Štai yra esminė mintis, kurią tu turi žinoti. Va šituo mes turime būti praturtinti, sustiprinti ir vadovauti savo gyvenime, nežiūrint to, kad mes galim siekti pačių įvairiausių tiksliukų,
kuriuos iškelia mums Dievas ir gyvenimas pats savaime. Taigi ir tai yra turtas, kurį duoda mums tikėjimas, kuris ateina iš tikėjimo ir pasitikėjimo Dievu. Tai yra supratimas. Antras turtas buvo šiandien ryte mums jau paminėtas mūsų brolio Valento. Antras dalykas, kurio noriu pabrėžti, tai yra taika ir ramybė su Dievu. Gal kažkam tas ir netrodo turtas, bet patikėkit manim, rami sąžinė yra didelė dovana ir sveikatos šaltinis. Rami sąžinė. Kaip? Ir kada mes turim galimybę nebegraužti savęs ir nebekaltinti savęs dėl dalykų, kuriuos padarėm jauni būdami, kuriuos padarėm vyresni būdami, kuriuos padarėm santukoje, nesantukoje ar dar kažkas tai tokio, nes nuodėmės yra kaip kirmelės. Jos graužia ir graužia ir mūsų priešininkas velnės jis labai mėgsta priminti šitos dalykus, už kuriuos Kristus jau atkentėjo, už kuriuos mes jau atsiprašėm, už kuriuos jau mes gavom atleidimą, bet vis tiek laiks nuo laiko, matyti yra pas mus pačius tas toks pomėgis kankinti save. Ir va šita laisvė iš viešpaties, atleidimas, atpirkimas, įsūnymas, jis turi būti įsisamonintas, įsisavintas, kad mes būtum laisvi nuo visokio praeitį įvykusio blogio, mūsų padarytų blogio. Jeigu šiandien mes padarom vienokią ar kitokią nuodėmę, susitepam, irgi negalima šito palikti be dėmesio, bet reikia sakyti, viešpatie, apgailestauju, liūdžiu dėl to, atleisk man, apvalyk mane, išlaisink mane nuo to poreikio, nuo to potraukio, bet kam, kas tai bebūtų, nešvaraus, nuodėmingo kažkokio dalyko, apvalyk mane. Jo. Dievas, laiškos romiečiams 5 skyrius, sako, mes turime ramybę su Dievu ir džiaugiamės. Ir laukiame Dievo dovanojamos malonės, kad mes gyventume šiandien. Kas yra sakoma, kad Dievas kiekvieną dieną yra tau paruošęs visą, kas tau reikalinga, kad tu galėtum gyventi teisiai, šlovinti Dievą, mylėti žmonės, patarnauti taip, kaip Dievas duos, patarnauti jiems. Viskas yra tau paruošta. Eik ir daryk. Malonė paruošta. Pasimk ją, pasitikėk Dievu. Dievas yra pažadėjęs tau pagalbą. Šitoj vietoj nėra svetimas kūniškas mąstymas mums. Labai dažnai mūsų interesai, kaip net ir tikinčių interesai, net ir atgimusių iš dvasios interesai. Kadangi mes gyvename kūniškajame pasaulyje, materialiam pasaulyje, labai dažnai mūsų maldos ir mūsų prašymai į Dievą apsiriboja vieninteliu dalyku. Kokiu? Dieve daug duonos, kas reiškia daug pinigų, Dieve daug sveikatą, man ir mano vaikams. Ir kad niekas manęs neapvoktų, neapiplėštų, saugok mane nuo visokio tokio plono. Ir viskas, ir išsijungia visi. Visi mūsų interesai ties to ir pasibaigia. Ne, taikos ir ramybės. Jau plius, jau yra aukščiau už mūsų slenkščio, ačiū Dievui. Kada mes sakom, viešpats viską yra mums paruošęs, mes dažnai įsivaizduojam, kad Dievas duos tiek, kad nesutilps ir mes dalinsim ir patys turėsim, grubiai sakant, banke ir dar dalinsim kitiem ir tai neišseks. Dėl materialių dalykų noriu priminti labai aišku viešpaties pažadą. Tau yra pažadėta kas? Duonos, rūbą ir tam tikro saugumą. Na, jeigu turėsite pavalgyti, turėsite apsirengti ir batus apsiaut, būkite dėkingi ir džiaukitės. Čia yra dalykas. Noriu tą pabrėžti. Matot, mes įsivaizduojam, kad krikščionis žmogus atėjo pas Dievą ir sako, Dieve, esu girdėjęs tokį šūkį. Pasistatyk namą, pasisodink medį, užaugink 3 vaikus. Būk malonus. Namo, medžiai, vaikai. Ir kartais nesipildo.
Ir kartais tų pinigų neateina. Vienas žmogus sakė, mano tikėjimo pradžioje man pažadėjo, kad aš būsiu turtingas, sveikas ir laimingas. Laukiu, laukiu, šlovinu, šlovinu tą Dievą, nei turtingas pradarausi, nei laimingas darausi. Žmona, kaip sakant, kai buvo ragana, taip ir liko. Ir šita, ir niekas nesikeičia. Priešingai sako, pradėjau girdėti, to negalima, to negalima, ir to negalima, ir ten neik, ir to nedaryk. Sako, jėtų, man čia pradėjo kalėjimą kažkokį siūlyti. Nusisuko žmogus, nusispjovė ir išėjo. Dėl to, kad iš tikrųjų mintis pateikta buvo netinkamai. Pažadas buvo paduotas neteisingai. Ir tokiu būdu suteikta viltis, kurios Viešpats ir neketino išpildyti. Visų pirma, kad Dievas duoda, tai yra dvasios turtą, dvasinę pergalę, dvasinį gyvenimą. Bet ar jis gali palaiminti materialiai? Taip, be abejonės, darykite, ką galite ir matysite Viešpaties rankas ant jūsų. Bet tai jau nėra tokia būtinybė tokia, kad mes visi turime būti labai turtingi ir turim būti, nu, grubiai sakant, visi milijonieriai, žiūrim į kitus iš aukštų ir sakot, va, ateikit pas Dievą, matot, kas bus su jumis, jo? Taigi, Dievas duoda malonę konkrečiai gyvenimui, Dievas duoda švarę sąžinę ir kitus dalykus. Paprastas dalykas yra toks, kurį dar noriu pabrėžti. Sako, kai pasidaro tamsu aplinkui, kai pasidaro tamsu tavo gyvenime. Kas yra šviesa ir ramstis? Dievas ir jų žodis. Sako, Dieve, tavo žodis yra šviesa mano takui, žiburys mano žingsniui, mano kojai. Jo? Ir va čia yra didžioji dovana. Kada mes gyvename, susidurime su pačiais įvairiausiais sunkumais fiziniais, su dar didesniais sunkumais dvasiniais, Dievas yra mums palikęs savo žodį, labai paprastus pamokymus. Yra dalykai, kurie sunkiai suprantami. Sunkiai suprantami. Kaip pavyzdys, duosiu laiško Efeziečiams antros skyriaus ištrauką. Jo. Sunkiai suprantamas dalykas. Sako, jūs buvote nuodėmės vergai, galbūt jūs prisiminat. Jūs klausėte dvasios, kuri dabar vadovauja tamsos vaikams. Jo. Jūs buvote mirę nuodėmėse savo ir nusikaltimuose. Bet Dievas, būdamas galestingas, mylėdamas jūs, pašaukė, pažadino, priartino prie sūnaus, įkėlė į dangų ir pasudino Jėzuje Kristuje Dievo tėvo dešinėje. Ir aš palauk, kas sėdi Dievo tėvo dešinėje? Aš sėdžiu Dievo tėvo dešinėje? Nu, gal Jėzus sėdi Dievo tėvo dešinėje? O kur aš sėdžiu, parašyta, kad Dievo tėvo dešiniai aš sėdžiu. Bet dvasioje tokia mintė, ne, gal ne aš, gal apaštalai, gal tie šventieji kokie nors ten pirmų amžių, kurie ten ištikimi buvo dar kažkas. Aš sėdžiu Dievo dešiniai, tai sunkiai suvokimas dalykas. Kaip aš tiesiog sakau, kadangi aš jo nesuprantu, aš atidedu jį į šoną ir aš skaitau toliau. Ir ką aš skaitau toliau? Aš pradedu skaityti dalykus, kuriuos aš suprantu. O ten yra paprastas dalykas. Sako, o jūs žmonos, ką? Bijokit savo vyrų, gerbkit juos, klausykit jų. Ar čia kažkas neaiškaus tokio? Čia taip, kai sakyt, dvasiškai, vau! Geras, vat, atrodo, aš tuoj pasaulį pradėsiu valdyti. Pasakysiu tai, kad šitam nėra akmens, kaip Jėzus jam. Susiradau akmenį valgyti, noriu, tegu čia būna keksas. Pikšt atsirado vietoje akmenis tiek keksas. Tas Dievo tėvo dešinėje atrodo, kad pasakysiu, va, šviesk saulė, saulė šviečia. Pasislėp saulė, saulė pasislėpė. Jo. Ateinu prie savo sodą, žiūriu į seserį, vis prisimenu, jis gražo sodą. Ateinu prie savo pomidorų, sakau, pomidorai raudonuokit. Plumt raudonuoja, ne? Dievo tėvo dešinėje, jūs įsivaizduojate. Ir kuo viskas baigėsi? Šitie galingi kažkokie dvasiniai dalykai baigėsi kuo? O jūs vyrai, mylėkite žmoną, sako. Būkit joms jautrus.
Jos yra silpnesnės. Būkit joms galestingi. Nu. Ir ką toliau sako, o jūs vaikai, nežiūrint visų šitų dvasinių dalykų, kuriuos sunku įvertinti, o jūs vaikai, gerbkit savo tėvus ir klausykit jų. Ir kas dar viskas labai aišku, sako, jeigu jūs dirbate kokį darbą, atlikite jį kaip Dievui, sąžiningai, dirbkit, ne? Jeigu jūs tarnaujat, tarnaukit. Va šitie dalykai labai aiškus yra. Ir aš tiesiog galiu sakyti, Dieve, va ką aš aiškiai suprantu, padėk man. Nes aš suprantu, kad esu gundomas nesielgti šitai. Aš esu gundomas truputėlį mažiau daryti, truputėlį kreiviau daryti, paprašyti kyšio kokio, paprašyti kažkokio dalyko, kad man pagerbtų mane ar pataikautų man už tai, kad aš savo darbą padarysiu. Visokios velnevos yra, jo? Padėk man Dieve, padėk man Dieve. Taigi, Dievas duoda žodį, kad mes žinotume ir tamsos metu, kaip yra pasakyta Petro, sako, tokia yra Dievo valia, kad savo teisingų elgesių jūs užčiauptumėte burnas tų žmonių, kurie supratimo neturi. Kurie piktžodžiauja, kurie ten kitaip kažkaip kažką daro, jo? Jūs savo teisingų elgesių užčiaukite jiems burnas. Ir tokia yra Dievo valia. Ir tai yra Dievo dovana mums. Tai yra tas turtas, kuris per tikėjimą yra dovanotas mums. Kad mūsų kelias būtų tiesus. Kad mes patys būtume tvirti. Kad pagundimų metu sugebėtumėm išlikti tiesus ir tvirti. Ir geri žmonės, nežiūrint pačių įvairiausių bėdų ir pagundimų. Va čia yra turtas. Čia yra dalykai, kuriuos Dievas mums davė kaip lobį. Kas yra dar svarbu? Savo tiesumu mes ugdome savo vaikus. Savo kreivumu mes ugdome savo vaikus. Kam ta tiesa yra nežinoma? Visiems yra žinoma. Ir va tą reikia turėti galvoje. Kad ne nuo mūsų žodžių priklauso mūsų vaikų elgesio ir gyvenimo modeliai. Nuo mūsų asmeninio gyvo gyvenimo pavyzdžio. Jeigu mes norim, kad mūsų vaikai būtų kuo laimingesnė, arba būtų laimingi, tai iškelia didžiulį uždavinį, jo, gyventi pavyzdingai. Mes ir taip esat pavyzdžiai. Bet ne tik, kad pavyzdžiai, bet mes kaip pavyzdžiai turim gyventi pavyzdingai. Ar yra apie ką mąstyti? Aš tai matau, kaip seserė žegnojasi ir džiaugiasi, kelia rankas į viršų ir sako, ačiū Dievui, mano vaikai jau savarankiški, ačiū Dievui, visi jie užaugo, viskas jau šita pareiga nuo manęs nukrypto. Bet žinot, kokia yra kita pareiga? Kristaus liūdėjimas visuomeniai. Nes mes esam kaimynai, mes esame kažkieno pažįstami, mes esam kažkokios bendruomenės nariai ir joje mes turėtume būti šviesa tamsoj pagal viešpaties apreiškimą ir valią. Pabaigsiu tam mintim dar tokia, kaip čia pasakius, dar vienas dalykas, kuris kyla iš tikėjimo kaip turto. Tikėjimas kaip turtas tai yra jėgos šaltinis gyventi, jėga gyventi. Tai yra jėga gyventi. Ką aš turiu galvoje? Tai yra malda į viešpatį, viešpatį Dievą per Jėzų Kristų. Dieve, pasigailėk manęs ir duok ištverti. Dieve, pasigailėk manęs ir jeigu tu nori, duok jėgų. Dieve, pasigailėk manęs ir išlaikyk mane, nes aš pats tuoj tuoj nugriūsiu ir sukrisiu. Va šitą maldą aš tikiu, kad aš sakau tu žodžius, jūs turėtumėt pažinti situacijas, prisiminti situacijas, kuriuose jūs buvote, kuriuose jūs esate. Tai gali būti, kad ir sveikatos dalykai, fiziniai sveikatos dalykai, dvasiniai sveikatos dalykai. Viešpatie, pagydyk mane, bet jeigu tu manęs negydai, daug jėgų. Ir atsimenu sesers Leonoros liūdimą, sako, nežinau, kodėl tikėjau. Gal tam, kad ištverčiau tai, kas manęs laukia. Ne tam, kad būčiau ypatingai kažkaip palaiminta, kad išvengčiau kažkokių sunkumų ir išbandymų, bet gal tam, kad ištverčiau. Ir tame yra išminties. Nes Dievas žino, kur reikia mūsų sielom. Dievas žino visą mūsų brūdą.
Jums galbūt teko girdėti, kad žmogus yra gimęs nuodėmėjai. Tai psalmai. Nu, įdomus dalykas yra. Mums atrodo, kad, taip prasme, kai pagalvojam patys apie save, kad mes geri žmonės esame. Bet patikėkit manim, daugeliu atveju mes net nesuvokiam, kokie esam iškrypę, sugedę, sugadinti ir kiek yra brūdo ir tamsos mumyse. Ir prisiminkit žodį, Dievo karalystė neįeis jokia tamsa, joks brūdas. Mums atrodo, kad jau, o viešpatė, jau gana, jau viskas, uždaryk ten išbandymo krepšelį, jau pradėk lieti į mūsų gyvenimus džiaugsmą, ramybę, sveikatą, pinigus, kad numirčiau riebus taukuose ir vargo nematyčiau ir taip toliau. Taip yra parašyta psalmėse. Jo, mums atrodo, kad va jau čia dvyra. Net jau čia, ar ne? Bet Dievas vertina kitom akim. Ir jisai žino, kokiu būdu nugremžti nuo mūsų sielo brūdą. Nes dažniausiai kas būna su, tarkim, imkim, kad ir pačią lygą. Stadijos tokios lygos. Žmogus susirgo, ką daro? Viešpatie gelbėjo. Liga nepasitraukė. Antra stadija kokia? Pyksta man Dievo. Ak, tu šioks toks yra nors. Trečia stadija kokia? Įlimdantis sukandė kurį laiką. Ketvirta stadija, vis tiek sugrįžtam pas Dievą ir sakom, Dieve, gelbėk, tu vienintelis gali tą padaryti, daug gydytoje, daug dar kažkas tai tokio. Ir po tam tikros bangos mes sugrįžtam pas Dievą, bet jau sugrįžtam nulankus. Susitaikėt. Nes taip ir turi būti ne tavo valia, bet tavo valia Dieve. Ne mano valia, bet tavo valia Dieve. Taip? Taigi, apie ką aš kalbu, kada mes sakome, kad Dievas padarė mūsų turtingais tikėjime, ir čia yra ne visi dalykai, toli gražu ne visi dalykai, kuriuos Dievas per tikėjimą mums dovanoja. Bet štai ką norėjau pasakyti, kad mes suvoktumėm, kad tai, ką mes turime dvasioje, yra tikras lobis. Tikras lobis. Mes kalbėjom neseniai su savo pažįstamais, tokia istorija papasakosiu, žinai, skirtumas yra koks, va, tiesos pažinimas, netiesos pažinimas, jo. Kalbėjom apie gyvenimiškus dalykus ir viena iš minčių, kur išsakė moteris, sako, kada aš stebiu, kas vyksta, aš nebenoriu gimdyti vaikų. Nes sako, aiškiai suprantu, nu, į ką tie vaikai gims. Ir aš visiškai nenoriu šitokios situacijos jiem. Mano replika buvo tokia. Žinot, yra išmatos. Krūvelė išmatų, ne? Kada mes stovėm šalia, tai jos smirdi ir negražiai atrodo. Bet kada tu gyveni tenai, esi įmynęs ir kaip sakyt, tu gimei tenai, ir tu pripratęs prie viso to kvapo, ten visi tokie laksto aplinkui, ne? Patikėkit, visiškai niekas nesmirdi, priešingai, net ir kvepia, jo? Todėl tas žmogus, kuris gims, jisai gims į tam tikrą aplinką. Jis gims į tam tikrą mėšlą ir tame, kame jisai gyvens, visiškai niekas nesmirdės. Taip, kaip sakyti, tai yra mano gyvenimas, toks tas gyvenimas yra. Smirdi tam, kuris tiesą pažįsta. Smirdi tam, kuris žiūri iš šono arba žiūri iš aukštai ir mato tikrąją situaciją. Va tiems skauda, tiems smirdi, tiems yra negerai. O tiems, kurie yra tamsoj, tai tamsa yra šviesa, viskas yra tvarkoje. Ir va šitoj vietoj noriu dar kartą sugrįžti prie tos minties. Mes galbūt šitos vertės dar ir nesuvokiam, bet Dievas sako, va čia yra lobis ir dovana. Atskirti gėrį nuo blogio, šviesą nuo tamsos, turėti galimybę vertinti viską iš Dievo pozicijų, turėti Kristaus protą savo sąmonėje, va čia yra pagrindinė dovana. Antra dovana – žinoti, kaip aš turiu gyventi va šiandien, čia ir dabar, kokių taisyklių laikytis, kokių principų laikytis, kad nesupanašėti su pasauliu ir galų gale nepražūti. Tai yra Dievo dovana. Viltis, kad Dievas nepaliks mūsų, bet padės, išves ir pagydys, va čia yra Dievo dovana. Viltis, kad tavo gyvenimas nėra tuščias, kaip yra pasakyta, Dievas paruošė dangaus karalystę tiems, kurie jį myli. Ką tai reiškia?
reiškia, kad tave guodžia mintis, kad tavo gyvenimas nėra tuščias.